Treneri, tai jūsų komentaras? Komentaras, tai aišku, kai laimi varžybas, tai pirmoje eilėje reikia padėkoti žaidėjams, kad šiandieną nuo pirmos iki paskutinės minutės jie kovėsi, žaidė. Gerbiu Juventus komandą, labai gerbiu, kad jie vis laiko kovoja ir rodo jėgą. Ir visumoje po pralaštų varžybų tai buvo pavyzdys, kaip mes turime žaisti, kada mes žaidėme prieš juos. Mes subliuškome, o jie kai tik buvo ant sparnų. Ir ačiū žaidėjams, kad buvo sunkių momentų, pradėjo komanda pataikyti, pradėjo aktyviau gintis viską, bet mes atlaikėm tą spaudimą ir laimėjome varžybas. Tai labai svarbu darbui, kurį mes darome, ir kiekvienas žaidėjas šiandien prisidėjo 100%. Kokias išvadas padarėte po pralaimėjimo Utenoje, kad laimėtumėt namie? Taip, kad taip žaisti, kaip mes žaidėm, negalime. Mes negalime sustoti, nesvarbu, kokia gynyba yra. Mes turime žaisti, ką numatėm, ir vis tiek susidarysim situaciją. Bet kada sustoji ir pradedi ieškoti, laikas bėga ir nieko negali padaryti. Kaip vertinate teisėjų sprendimą skirti techninę pražangą jūsų žaidėjui? Ne, apie teisėjus tai ką, žinokit, mes žaidžiam, klystame, teisėjai dirba aikštelėje, klysta, ir čia yra žaidimas, ir kada praloši, visą laiką būni nepatenkintas, kada laimi, nekreipi tai dėmesio, nors vis tiek tų klaidų būna. Ačiū. Norėčiau žinot dar ką pasakyti, kad sirgali šią mus labai gerai palaikė, ir mums dabar artimiausiomis dienos 27 bus Mindaugo karaliaus taurė. Norėčiau, kad tie patys sirgali ir kiti sirgali ateitų į salę, ateitų, palaikytų mūsų komandą ir padėtų mums iškovoti pergalę prieš Neptūną. Treneri, tai jūsų komentaras? Na ką? Iš tikrųjų, šlykščiai pradėjom rungtynės. Pradėjom, kaip būdami kokie nerealūs favoritai. Čia nugalėjom namuose, dabar mes čia žinom, kaip įveikti juos ir iššūkį. Dar 5-0, pasisekė tos pirmos atakos, taip įžaidėm tą kamulį teisingai. Ir viskas. Ir visi rankytės nuleido, jokių baudų, jokių bonusų situacijų naudojimo, buvo tragedija pradžia mūsų. Tragedija gynyba. Nes visi nusiramino. Tai žmogiška, bet po velnių, tai yra neatleistina. Tokius, kaip čia, užmygusius gražuolius baudžia gyvenimas. Visada, absoliučiai. Ir mes šiandien tokie buvome. Tai paskui vargais, negalais reikia tą daryti, kaitaliot gynybas, ieškot penketus, treneriui reikia, atsiprašant, suprakaituoti ir dirbti, atrasti kažką, kad čia išjudintą mūsų žvaigždyną, kaip čia pavadinti. Nes nu taip pradėjom. Nu, aišku, kada mes perėmėm iniciatyvą, kada buvo plus 3, labai gera situacija, labai neblogai, mes ten jau kontroliavom blokų, užsibaigėm gynybą, 3 taškai mūsų kamuolys. Na va, čia vėl prasidėjo. Ir va, vėl du nutrūkę mūsų momentai, tai ten gal Bryantas paskubėjom greito, iškart nusivarė, trenkė metimą. Visiška nesąmonė. Žygis nutrūko kaip vieną kartą, kaip sakau, vieną kartą nutrūko, bet ne ten, kur reikia. Perdavimą, kur turėjom žaisti ant vieno žmogaus viską. Tai va, tokios dvi klaidos, du galvos pametimai, tokiais didvyriais pabuvimas. Tu didvyrių niekam nereikia. Nu, reikia jų, aišku. Šiaip gyvenime jų reikia. Ir jai seka, bet, nu, ne krepšinį, ne tokiam darbe. Ne. Būtų didvyris šiam po rungtynių, va, sakykim, šiam būtų didvyris. Ten koks, ne, Igno buvo geri metimai, ten Ignas, ne, ten neblogai dar, ten tas pats Žygis neblogai žaidė, bet, va, nu, paėmė ir nuleido galę. Nuleistos buvo rungtynės. Tai labai gaila dėl to, nes po daug pastangų grįžom, susitvarkėm liktai ir paskui paėmėm jiem ir atidavėm tą pergalę. Tiesiog į rankas su savo kvailais dviem sprendimais puolime, tada gavom greitas atakas, baudas.
aišku, tam tokių gale sprendimų buvo ne tik iš mūsų pusės ir kažkaip teisėjai labai įdomius priėmė, keistai, bet aišku, teisėjai dirbo darbą savo ir neturiu aš ten labai, bet nu, tik tai gale buvo labai skausminga, kai mes liktai bauduojam ir nešvilpia baudą, paskui kada subauduoja, gauni ten tyčinę. Tai labai toks epizodas sudėtingas buvo priimti ir dar keli ten epizodai tikrai tokie nemalonus, bet, nu, sakau, teisėjai čia tikrai nekaltinam, jie dirbo savo darbą, kiek galėjo gerai. Tai va. Ar kai rungtynės vyksta per 5 dienas 2 kartus su tuo pačiu varžovu, psichologinė persvara prieš antras, ar įgauna ta komanda, kuri pralaimėjo pirmą susitikimą? Aš galvoju atvirkščiai, įgauna komanda, kuri pralaimėjo. Nes, nu, va šiandien parodė, nu, teisingai tu sakai, nes nu, ta, kuri laimėjo, dar mes būtume laimėję bent išvykoje. Būtų pirmos išvykoje, gaila, čia mes taip turėjom žaisti. Nu, bet Alytus užsidegė padangos ir susikeitė mum. Dega Alytus, negalėjom žaisti degančiam Alytui. Tai turėjom sužaisti pirmą namuose, nes turėjom žaisti pirmą išvykoje, tada namuose. Jeigu būtumėm išvykoje laimėję namuose, būtumėm tikrai, nu, taip emociškai nepaleidę, nes būtų ir tas žiūrovas neleidęs užmygti taip pačioj pradžioj, ką mes pradėjom nedovanoti. Tai aš pirmą kartą matau savo tokią komandą, tokia išpaikusi. Nu, tai čia reiks botagėlio, ne ko kito. Minėjot, kad pirmoje rungtynių pusėje pataikėte labai tragiškai, ypač tritaškius, pataikėte tik vieną metimą, o antroje rungtynių pusėje pataikėte netgi 8. Kas įtakoja turbūt? Įtakoja įdomus tokie momentai, aš sakyčiau. Nežinau, tai sunku taip labai pasakyti ir paaiškinti, nes metėm laisvi pirmoje pusėje. Tikrai laisvi metimai ir labai panaši situacija kaip ir namuose. Identiškai. Tarsi paskui apšylom, pabadėm tą lanką, apdaužėm tą lanką, pajutom tas distancijas ir pataikėm. Tai bandysim spręsti, gal kokiu apšilimu, dar kažką, nežinau. Bet toks jausmas, kad pradžioje truputį taip kaip ir kol apšilam tie metimai, bet čia būtent buvo su dzūkais. Mes neturėjom tokių momentų prieš tai, tikrai nepamenu. Bet aišku, kas yra, tai jie rizikuoja. Jie tave provokuoja mesti distancijas, tritaškius. Nu, kada tu esi laisvas ir labai laisvas, kartais tai būna. Nu, per daug laisvas, sako žaidėjai. Geriau, kad kokia ranka būtų šalia, tai tada meti, ten susikoncentruoji metimui, palieki ranką, nesimakaluoji. O čia, kada labai laisvas, toks biškiai gal dėl to gavosi. Tie per daug laisvi metimai. Nu, bet antroje pusėje tai. Aišku, labai gaila, kad Vytautas Šulskis 5 gavo. Tas pats Julius Jucikas. Labai svarbu žaidėjai iškrito. Man, kur tuo metu laikė, jie po 5 pražangas, ten tokias, ką žinau, nu, sakau, teisėjai dirbo savo darbą ir tiek to, sakykim, kad gerai dirbo. Tai va, bet, nu, tikrai buvo svarbu žmonės, kurie žaidė. Ir jų gale neturėjom, nu ką, įvyko, kas įvyko. Truputėlį šito vietoje gaila, bet, nu, aišku, Alytus žaidžia namuose, jie normaliai gera komanda, turi visose pozicijose žaidėjų, tai ką čia, išvyka yra išvyka, nėra paprasta.